Labas, Irma. Šiemet Lietuvos Respublikos vyriausybės nacionalinė plėtros įstaiga investicijų ir verslo garantijos Invega mini unikalią progą 20 veiklos metų. Ta proga menininkė Agnė Kišanaitė sukūrė unikalią instaliaciją. Tad šiandien mes ir svečiuojamės pas Agnę svečiuose. Labas diena, Agnė. Sveiki. Gal galėtumėte pasidalinti, kaip jums kilo pati instaliacijos idėja? Iš tikrųjų, tai yra vienas sudėtingesnių mano projektų, net sakyčiau pats sudėtingiausias. Nes instaliaciją norėjau atspindėti labai daug. 20 įmonės augimo metų, plėtra didelė, daug apimta, daug įgyvendinta, daug įvykdyta ir visą tai norėjosi atspindėti instaliacijoje. Ir iš pradžių iš tikrųjų turėjau visai kitą idėją, kurią jau buvau Invegai ir pristačiusi. Bet paskui ėjau gulti, kėliausi, naktim galvojau apie tą pačią idėją ir supratau, kad ne, jinai visiškai to neatspindi, ką aš norėjau pasakyti apie šitą įmonę ir jos augimą. Ir vieną rytą man kilo idėja, būtent kalnų viršūnių idėja. Kokia yra jūsų pagrindinė viršūnių nešama žinutė? Iš tikrųjų, tai įsigilinau labai į Invegos įmonės veiklą. Ir kaip minėjau, anksčiau jie turi labai daug skirtingų ir priemonių, ir verslų, ir ta kaita nuo 2002 metų iki vat, šių metų. Ir visą tai norėjęs atspindėti. Tai atspindžiu kalnais, kiekviena kalnų eilė yra vieni metai, vieneri metai. Ir viršūnės atspindi priemonės, kurios buvo tais metais ir kiek jų buvo, tiek yra viršūnių vienoje eilėje. O tarp eilių sugalvojau atvaizduoti verslus, kiek tais metais finansavimą gavo verslų. Ir jie yra pavaizduoti tokiais augalėliais su atšvaitais ir veidrodėlių paviršiumi ir visoje instaliacijoje jų bus beveik 47 tūkstančiai. Tikrai labai didelis mastas. Ar nusprendėte tikslingai siekti Lietuvos rekordą, ar tiesiog taip gavosi jūsų kūrybinio procese? Iš tikrųjų, tai neturėjau tokios minties apie rekordus, bet kai jau atradau ir sugalvojau šitą kalnų viršūnių idėją, ir jinai yra tikrai didelio mastelio, užima 50 × 100 metrų plotą, tai 5000 kvadratų. Kažkaip eigoje gero procese ir sugalvojom, kad būtų visai įdomu su Invega kartu užregistruoti Lietuvos rekordas. O kaip prasidėjo jūsų kūrybinis procesas? Ar tai prasidėjo prie darbo stalo, ar jūsų galvoje, ar duše? Ir kokie buvo tie jūsų pirmieji žingsniai? Idėjas man gimsta labai labai lengvai iš tikrųjų, bet tada atsiranda toksai dalykas kaip įgyvendinimas. Tai va šitas užima didžiausią laiko dalį ir aš jau tik sugalvojus idėją labai dažnai pradedu tarti su gamybininkais, kurie man padeda techninius dalykus išspręsti, medžiagas parinkti, konstruktyvą sugalvoti. Tai yra milžiniškas darbas iš tikrųjų. Ir šį kartą labai norėjusi tą didelę instaliaciją pagaminti lengvų formų, bet kad jinai būtų matoma, tai sugalvojau, kad jinai turi šviesti viršūnės. Tai kiekviena eilė švies, tada parinkau spalvyną pagal Invegos pagrindinę spalvą, Invegos logotipo pagrindinę spalvą. Ir jinai bus šviesėjanti nuo tamsiausios iki baltos spalvos. Ir tarp šitų linijų bus dar minėti beveik 47 tūkstančiai tokių stripelių su atšvaitais ir veidrodėliais, kurie atspindės verslus, kurie gavo finansavimą tais metais. Ar buvo netyčia tokių idėjų, kurias labai norėjote įgyvendinti, bet būtent dėl gamybos sudėtingumo teko atmesti? Iš tikrųjų, apie Invegos projektą kalbant, tai labiau atmečiu pati, aš dar nepriejusi iki šitos dalies, kad su gamybininkais kalbėtis, nes sugalvota mano mintis buvo tiesiog per mažo mastelio. Ir aš kažkaip labai išsirinkau tą vietą beveik iš pradžių ir mes su Invegos kolektyvu kalbėjomės, kur tai galėtų būti.
Ir vieta prie Baltojo tilto, man atrodė, pati geriausia, kuri galėtų ten būti, dėl to, kad jinai ir matoma iš visų pusių, ir kas įdomu, matoma iš aukštų pastatų, kur būtent ir Invega pati įsikūrusi, tai galės džiaugtis kiekvieną dieną. Ir sugalvota mano miesto idėja tiesiog buvo per maža. Ir aš supratau, kad jinai išnyks, ir aš dėl to vėl pradėjau stipriai mąstyti, kaip prieiti prie didelės instaliacijos idėjos ir šitaip gimė kalnų viršūnės. O gal pati netyčia esate kada susidūrusi su verslo kūrimu ar netgi pasinaudojusi Invegos paslaugomis? Pasinaudojusi nesu, bet esu įkūrusi kelis verslus. Tai visiškai ne kaip menininkui skamba, bet ko gero dėl to įmonėms ar didelėms kompanijoms, kaip šiuo atveju yra Invega, yra lengva su manim rasti ir sprendimų, ir idėjų, ir įgyvendinti projektų, nes aš labai suprantu abi puses. Tai nėra, kad menininkas tik tai suberete. Aš manau, kad kiekvienas Vilniuje gyvenantis žmogus tiesiog privalės pamatyti ir nusifotografuoti su šita instaliacija, nes jinai bus tokiu tamsiu metų laiku, kol dar nėra šventinių papuošimų, ir manau, kad ir jinai yra tokia ir šiuolaikinė, ir moderni kartu, tai čia bus tiesiog privaloma visiems vilniečiams ir miesto svečiams. Nuostabu, labai ačiū Agnė jums už šiltą pokalbį, o visus vilniečius ir miesto svečius kviečiame gruodžio 2 dieną 4:30 prie Baltojo tilto žiūrėti instaliacijos įžiebimą.